filmuoju, bet... Ai, tai aš ir filmuojuosi, o kas? Galvoju, kad nusfilmuosiu, bet kokį šūdą vis tiek į YouTube įdėsiu, tai... Bet kokį šūdą? Bet kokį šūdą, bus minutės ilgumą. Filmuoju mane tuo metu. Okay, sorry. Filmuojam šitą šūdiną mašiną. Arba šitą šūdiną. Turn right onto the ramp. Leveris realiai tiesiog, jisai turi va tiek, va laisvos eigos. Čia tiesiog kliba. O tada, jeigu nori spausti, tai tiesiog į gumą įsiremia ir viskas. Čia biškiai rūdys vieną kitą. Gal padulkėjęs kažkiek tai. Bet karboninis yra sitpostas. Prašau. Sėdynė pakeitės po melanžinę tokia pasidarė. Va, jūras kiek parudyjas. Bet stemas ar kaip blizga? Stemas blizga. Čia gal kiek šitą švangą. Gali stabdžius kystis į akis paduoti, bet... Šiek tiek gal ir neblogai. Man atrodo geras dviras. Nu? Nu, Roky, pasiruošęs į ringą. Kažką reik daryt žmogų, kaip jau buvo. Bet kokį šūdą, šalmą turi? Ai, dviračio sakyti. Nu gerai, parodė, kokį triuką darysi dabar? Darysiu 3.50 maždaug. Apie 3.5? Apie 3.5. Priklausomai nuo vėjo. Įsimėtimo. Nu gerai. Rinkiu kuo daugiau tų laipsnių. Ir lendingo, ne žvakutė. Ačiū. Stiprus 2.70 šį kartą. Rezumė. Vieną kartą labokai reikėtų atvažiuoti šiandien 3 kartus, manau. Pirmą kartą apšyli, antrą kartą pabandai klipo, o trečią kartą padarai klipo. Čia per kokį laikotarpį? Yra kokius pagaidavimą per mėnesį, bet realiai per
žiemą per kokius 3 mėnesius realu. Per 3 mėnesius 3 kartus? Nu. Ja. Dabar beliko tik... Ne, biškai kažkaip jaučiuosi nepadaręs tokio norėjau. Lūkesčiai buvo aukštesni, bet per senatvę per stipriai rodė realybės. Ja. Galvo, pabandysiu bent jau flipą, gal taip svajonės ir buvo, bet ne. Čia tik galvo, bus daug mažiau žudėjimo nei buvo. Dar lieka 4,5 valandos grįžt iki Vilniaus. Galim gal į mašiną eit. Kiek čia galima? Kiek čia dabar laiko yra? Pusė 9:00. Uff, tai būsim namie. Antra. Matai,